Treneri, ar šioje kovoje prieš principinį varžovą šiandien buvo patirtas pralaimėjimas, kaip jūs matėt rungtynės, koks jūsų būtų komentaras? Su pirma, tai žaidėm namuose, norėjom būti drąsus, agresyvus ir faktas laimėti tas rungtynės. Tas nepavyko, turbūt reikia pažiūrėti visiems į veidrodį, žaidėjom, man, visam personalui. Šiandien tikrai net pažinau savo komandos, nemačiau tos ugnelės, varžovai norėjo labiau laimėti rungtynės, tai tas labiausiai ir liūdina. Jau tikrai nenoriu ten leistis apie kažkokius tai taktinius dalykus kalbėti, bet nereikia būti kažkokių specialistų, kad pamatyt, kad labai daug techninio broko perduodant kamuolį, daug pralaimėtų pirmų, antrų kamuolių, dvikovų, tas įrodo, kad varžovai labiau norėjo laimėti ir tas labai labai liūdina iš tikrųjų. Turbūt pagalvojom, kad sezonas jau pasibaigė anksčiau, kad ta vieta lygoje kitam sezone yra garantuota ir tiesiog sunku kažką ir pakomentuoti. O kova tikrai dar nebaigta. Bet visgi komanda rungtynės pradėjo taip aršiai nusiteikusi ir turėjo iš tikro keletą momentų antro kėlinio pradžia taip pat, gal jūs tenkino, bet po praleistų įvarčių lygiai ir nustojote žaisti. Nežinau, sakyčiau, kad pirmos 15 minučių buvo silpnos iš mūsų pusės, po to taip turėjom keletą epizodų, kur privalom įmušti įvartį, arba bent jau atlikti smūgį link vartų, įvartų plotą, duoti darbą jų vartininkui. O apie praleistus įvarčius, nenoriu kažko komentuoti labai daug, turbūt, tie, kas stebėjo rungtynės, patys matot, ir čia tas kartojasi ne pirmas rungtynės. Pigus įvarčiai, taip pavadinsiu, pigus įvarčiai ir labai daug kainuoja, daug tokių įvarčių praleidžiam šį sezoną ir labai mažai tokių įvarčių įmušam. Gerai, ačiū.